Viena iš galimybių būti pamatytam yra scena. O šiandien ir yra scenos diena esamiems ir būsimiems profesionalams. Dabarties vaikai, darželinukai, Simutė ir Andriukas nutarė, jog užaugę nenori būti nei kosmonautais, nei policininkais, nei mokytojais, o tik renginių vedėjais žvaigždėmis. Pabandyti, kas išeis, nusprendė debiutuoti Utenos regioninio profesinio mokymo centro profesijų šventėje. Ir kaip jiems pavyko, pamatysime. Mano vardas Ivona, o ne Simka. Mane tai šito mokyklon tėtė atvedė. Sakė, kad man čia patiks. Tėtė prieš 15 metų tai čia ragai buvo. Bet po to viskas gerai baigėsi. Mano tėtis tai dabar starus. Aš tai nežinau, man virėja ar renginių vedėja būti. Man tai čia patinka. Buvau virtuviai. Pas mus namie tai ne taip. Krūta čia. Andriau, šnekėk tu. Aš pamiršau. Ką man sakyti, aš irgi pamiršau. Kad tėtė. Kas tėtė? Mano tėtė čia mokės, bet jį išmetė. Sakė, ir tau tas pats bus, bet aš jau netikiu. Kalbėk tu. Tai va. Bet aš irgi visko pamiršau. Namo noriu, valgyt noriu. Ne, bendrai tą noriu mokyklos garažas senai. Ten dideli berniokai su visokiais pėžais, mėrsais žaidžia, nutvarka ten visi pjos. Da davė man už vairą pasėdėti ir gazų paspaudė, man patika. A da kiti berniokai ten davė plytas su kokiu tai smėliu klyjuot. Paika buvo. Nebežinau, ar aš statybininku, ar mechaniku, ar vedėjų noriu būti. Nežinau. Simka, einam. Einam, Andriu. Bet aš gal geriau sesę pašauksiu. Ji didelė, viską moka. Šitoj mokykloj mokas. Vis rašė, ruošės, liepė netrukdyti. Ji čia vis tos renginius veda ir veda. Maivas prieš veidrodį. Pamanyk tik. Karine, aš nebenoriu čia būti. Atik tu. Tai aš tada brolį pašauksiu, Anus irgi čia mokas kokiu tai tolimųjų reisų vairuotojų kažkokį. Kartais jis mane užknisa, bet gerai dabar bus. Išvažiuos toli, man kompas liks. Bet, Ronaldai, ateik, broli, aš tiesiog noriu. Kur man eis? Ateik, einam Simką jų paieškoti. Va, kur jie? Ronaldai, vis dėlto, kokia graži, paprasta ir naivi ta mūsų vaikystė. Gali svajot ir būti kuo tik nori. Šūnė ta mano sesė. Neprastas ir stalių specialybė mūsų mokykloje įgijęs tėtis. Svajoti ir būti tuo, ko nori, gali visada, o ypač jaunystėje. Tik reikia labai to norėti. Ramybė džiaugsmas, te neges
sužinosi, kaip naudotis cheminėmis valymo priemonėmis, mano merginos parodys. Gal pasenis gyvenimą jam nors truputį, nors ir nelemta bus sužinoti. Vasarinį aromatinį rytiniai, šlapioje naraso žolėje, su tūkstančiais jausmų krūtiniai, lyg sukrinė. Linksma man labai, dainelę tau dainuoju, laukia reikalai. Sekasi puikiausiai, man skūstis negaliu, girtis neskubėsiu, bet kalnų dažniausiai. Labą dieną, kaip jau mane pristatė su Karinė. Šiandien jums iškepsiu labai skanų tortą. Taigi, pradedame. Pasiėmame miltų. Taip, miltų. Tai vienas pagrindinių ingredientų. Miltų. Barstam, nebijom. Barstam. Užteks. Įdėsime mielių būtinai. Negailėkim, kad pyragas mūsų būtų skanus. Pamaišom. Būtinai su palakikliu. Būtinai. Maišom. Užteks. Ačiū. Pupelės. Skanios, išvirtos pupelės. Berėme. Gerą saujelę. Užsirašykit receptą, ką paskui nepadiktuosiu. Improvizacinis. Kvietinės kruopos. Atsargiai praplėšime maišelį. Ir pabarstame, taip iš akies. Ir viską sumaišom. Maišom gerai. Kruopščiai. Taip paskolina babutė, atiduosi po truputį. Tai neskauda tau galvas, dar babutės paskolios. Palauk, vaikeliuk, duosiu kapeikų. Lietuviškos kosmetikos aras vyrams 30% nuolaida.
Elektra. O koks geras šampūnas. Maxima visada jūsų. Ačiū už dėmesį. Mokymo centre sensacija. Filmuojama laida Būk mano meilė. Norinčius dalyvauti kviečiu į sceną. Ja tau nepraspraunu niekaip. Palaikykite. Vida varam, visas vidas varam. Stop, mielosios. Jūs į bėdų turgų. Filmavimas kitą savaitę. Vidas nebeikit. Gal daugiau yra norinčių? Jūs į talentų konkursą eikit. Ačiū, bet dalyvių mums pakanka. Na, o dalyviams padėsiu aš, laidos vedėja Toma, būrėja astrologė Justina ir pažinčių ekspertas Edgaras. Šiandien laidoje dalyvauja tikras svajonių jaunikis, vienintelis ir nepakartojamas Aivaras, pasitikime jį. Aivarą palydėjo draugas Jonas. Aivarai, papasakok apie savo buvusią merginą. Na ką, draugavau 2 metus, puoselėjau, rūpinausi, bet netikėtai išsiskyriau prieš 2 savaitės. Ir dėl ko išsiskyrei? Taigi nutausa antikas aikštelė. Tai palauk, Aivarai, tu čia apie merginą ar apie mašiną? Mano gyvenimas meilė mašinai. Tai leis tada paklausti, kodėl tu ne automobilių turgui, o čia pas mus laidoje? Mes čia merginas pristatom. Taigi... Ne, taigi prie geros mašinas reikia ir geros panelės, ne? Reikia. Na, Aivarai, tai nieko nelaukdama, kviečiu tave į pirmąjį pasimatymą.
Pirmoji nuotaka. 24 metų ūkininkė Neringa iš Nemeikščių. Neringa turi nemažą ūkį ir ieško pagalbininko ūkio darbuose. Neringa palydi draugė Miglė. Pasitikime jas. Neringa, iš akių matau, kad turi Aivarui klausimų. Moki traktorių vairuoti. Elektra, gaudais? Padėk to. Ai, pasim. Separatorius sugeda. Vašką tarškite man kažkas. Aš šitą, jeigu karvę vešiuosis, ar padėsi? Aivarai, atsakykit merginai. Tai kad aš tavo toj elektrą neskaudu. Sushi pego, ai, sushi pego.